Nu ką, sveiki visi. Jūsų ekranuose vėl po, nežinau, 1020 metų esu aš, bet šį kartą su daug įvairiausių pasikeitimų. Ir pirmasis turbūt akivaizdžiausias... Jesus, iš kur tas... Ai, čia skeletono arklys ar kažkas tai tokio, aš net nemačiau šį realiai. Ai, tai filmavai? Eik tu pekon! Kas čia? What the fuck čia? Aš gavau infarktą. Tiesiog, what the fuck čia ką tik buvo. Tiesiog bandžiau filmuoti ir už manęs išdygo 4 skeletonai rankų žaibų ir dabar... Žinau, turiu kantrybės. Tai turbūt esminis pagrindinis pasikeitimas, kuris turbūt yra akivaizdžiai matomas mano kanale, tai yra mano naujas vardas. Nežinau, nickname'as, kaip pasakyti, tai bus Čepsiukė, kadangi Milk.lt buvo visiškai sukurtas random ir ekspromtu ir manęs jis netenkino 100%. Pagaliau radau užsivadinimą, kuris, galima sakyti, man tikrai patinka, nes ir mano būdą biškį atitinka, nes Čepsiukė ir žodžiu, tiesiog, jeigu kas nors mane pažįsta, tai tikrai supras, kodėl. Turbūt čia pirmas pasikeitimas, kuris būtų svarbiausias. Antras, tai būtų, kad grįšiu su video ir tai būtų turbūt vlogai. Vlogai bus rečiau truputį. Gal kokius tagus filmuosiu, bet čia dar kol kas dėl šito mąstau, nes nesu garantuota 100%. Antro pobūdžio video bus tai Minecrafto epizodai iš privataus serverio... Eldorado, žemė. Ne Eldorado. Elerado. Kažkaip maščiau, kad bus pavadinimas Eldorado, ne Elerado. Ir tiesiog man dabar labai sunku vis dėlto pripažinti tiesą, kad vis dėlto yra Elerado žemė, ne Eldorado. Tai, nu, kol priprasiu, tai bus, nežinau, praeis 100 metų, bet priprasim vis tiek. Ir dabar šiuo metu esu būtent šitam serveryje, kuriame pasirinksiu rasę, turbūt jau daugumą turėtumėt žinoti, kad čia yra 4 rasės. Herai – primityvi vietinė gamtos rasė. Jų technologija remiama gamtiniais ištekliais. Patriotai, todėl stipriai gina savo žemę ir pasaulėžiūrą. Lazarai – vietinė driežažmogių rasė. Būdinga sunkioji architektūra. Užsiima metalurgija, mechanika, kalnakasyba, senovinė klanų hierarchija. Labai stiprus ir diplomatiški. Unelai – padarai iš išsivysčios kosminės civilizacijos. Naudoja robotinius egzoskeletus, kad išgyventų. Tyrinėtojai, mokslininkai labai smalsūs. Gerai supranta mechaniką, robotiką ir elektroniką. Labai santūrus padarai. Glau – padarai iš visiškai kitokios dimensijos. Biomechanikai, alchemikai, neieško bendraminčių, gyvena be rašto ir kalbos. Tu pasigarsinai maiką, nes po defaultu būna 50 nieko nesigirdi. Nu ne, pasigarsinau. A? Pasigarsinau, nebent perkrovus kompą nepagarsinu. Aš dabar greit dar patikrinsiu. Aš nežinau, ties kur baigiau. Ir paskutinė greita naujiena prieš einant rinktis rasę savo, tai būtų, kad pradėsiu streaminsiu daugiausiai Minecraftą, galbūt CSGO, GTA 5 nebus. Nors anksčiau būdavo, nes ant Simo kompo žaisdavau, dabar žaidžiu ant kito, ant jau grinai man sukurto ir jis truputį yra levesnis, tai streamint neišeis dėja GTA 5, bet sugalvosim kitokių vairių žaidimų. Tai vat, pagrindė visas progresas iš būtent Elerado žemės, tai bus per streamus. Tai būtinai ateikite, linkus visus paliksiu apačioje, pasižiūrėkit, pasiskaitykite. Ir turbūt, nežinau, daugiau nelabai turiu ką papasakoti, greičiausiai kaip visas šitas veikia, tai spaudžiam mygtuką. Ir čia daug skaičiukų, gerai. Šiaip gražu labai čia viskas, nežinau, man patinka šitas dizainas, man šiaip patinka kvarco blokai, tai... Oh, shit. Aš nežinau, ar čia kažkoks tai... Ne, čia jokių modų turbūt nėra, bet tiesiog aš ant tiek senai buvau Minecraft ir tiek senai žaidžiu, kad aš taip nežinau visko, kas čia vyksta, kad žiaur. Tai žodžiu, turbūt liksiu prie savo pirmos rasės, kurią man buvo Dūrus parinkęs, tai jis man buvo parinkęs Haerus, kadangi jų yra, kiek žinau, mažiausiai iš visų 7 tik tai. Ir man šiaip turėčiau daug idėjų būtent Haerams.
Čia kaip veikia šitos durys visos. Aš nežinau, kaip jas veikia. O, okei. Okei. Tai žodžiu, turbūt liksim prie jų, nes gal aš nelabai įsivaizduoju dar pačios tos grynai rasės. Ir šiaip nelabai daug idėjų turėčiau HR-ams būtent nepriklausomai nuo to, kad būtent ten Darius yra, man daug kas sakė, Darius yra, dėl to ten visi nori, aš tikrai ne dėl to, aš norėčiau arba Lazaru būti, arba HR-u. Dar šitų dviejų rasių maščiau ir galvojau, trauksiu knygą vien dėl to, kad pažiūrėt arba tas, jeigu iškristų, kad būtų lygiau. Bet kadangi iškrito Glao, tai tiesiog liksiu prie pirminio varianto, prie kur buvau priskirta, tai prie HR-o. Man šita rasė patinka, aš daugiausiai esu domėjusis, tai yra gamtos būtent rasė, jie būtent tie žmonės linkia į gamtą, iš jos imtis tokius išteklius, iš jos imtis spalvas, įvairius blokus, mėgsta medžiuose gyventi, jiem patinka konstrukcijos, kurios yra kabančios, nuo medžių galima sakyti kaip vijokliai ir taip toliau, kažkas tokio, vat kiek aš žinau, tai čia yra būtent apie herus, būtent apie tą rasę, prie kurios vis dėlto liksiu. Tai dabar šiaip realiai nelabai kažkur galiu eiti, nes yra naktis, aš nelabai noriu, nes turbūt, kaip prieš tai matėte, tai buvo už manęs tiesiog trenkė žaibas ir 4 skeletonai ant žirgų ten išnyro, tai nenoriu daugiau rizikuoti, nes gindėje vėl išnirs ir šiaip HR nelabai mėgsta nakties. Tai gal dėl to ir nerizikuosiu, man atrodo, švintą. Bet pagrindė šitas video ir turėjo būti informacinis, norėjau pasakyti apie savo būtent rasę, apie tai, kad aš išvis žaisiu šitame serveryje, kad visas naujienas sužinotumėte pirmi ir jo, turbūt tiek informacijos būtų būtent šitam video. Ir turbūt nežinau, į streamus ateikit būtinai, nes tikrai ten bus daug įdomiau negu video, gal kai kurie, net nežinau, čia kiekvienam skirtingai. Tai turbūt tiek ir iki kito kartą.